Klaipėdos miesto ir Klaipėdos rajono santykis. Kaip rasti kompromisą tarp Klaipėdos rajono interesų ir Klaipėdos miesto noro įrengti rajone miestui reikalingus objektus? Pavyzdžiui, kapines, krematoriumą, prisijungti kai kurias gyvenvietes. 3 minutės jums pasisakyti. Santykis iš tikrųjų šitas yra pakankamai sudėtingas ir jis, sakyčiau, yra labiau sudėtingas dėl šiai dienai vis dar esančio valdžių nesusikalbėjimo, nes žmogus, jisai, kuris begyventų ar Klaipėdos mieste, ar Klaipėdos rajone, ar kažkokioje kitoje savivaldybėje, jisai turi tuos pačius poreikius, vesti vaiką į darželį, turėti netoli darbą, sutvarkyti infrastruktūrą ir panašius dalykus. Tai dabar, jeigu eilės tvarka atsakyti dėl kapinių, krematoriumo ir kitų objektų, kurie iš esmės yra tikrai reikalingi ne tik Klaipėdos miesto, jie reikalingi ir Klaipėdos rajono, ir kaip aš jau buvau minėjus, kapinės tokia vieta, kur tikrai nėra deklaruotos gyvenamosios vietos ir mes neturėtumėm čia suasmeninti šitų dalykų, bet yra šiai dienai bėda ta, kad vadovybė tarpusavyje nesugeba susikalbėti ir susitarti dėl bendrų sprendimo. Kitaip tariant, jeigu šiai dienai Klaipėdos miesto valdžia savarankiškai darosi galimybių studijas prieš tai neinformavusi apie Klaipėdos rajono valdžią, tai yra šiek tiek politiškai nekorektiški žingsniai. Tai pirmiausia, reiktų pradėti nuo šitų dalykų ir tada jau susidėliojus galimybių studijas, konkrečiai atsiliepus į bendruomenės poreikius, spręsti šitos klausimus, nes jie yra sudėtingi ir ne vien Klaipėdos miesto rajonas. Jeigu dabar kalbėti apie teritorijų prisijungimą, tai čia vėlgi šiai dienai norėčiau pasakyti, kad pirmiausia reiktų inicijuoti valstybinių lygmenių tokių apklausų pokyčius, nes realiai šiuo atveju apklausoje iš 800 gyventojų dalyvavo 200, tai iš esmės tokios apklausos tikriausiai turėtų turėti ir negalę, kai dalyvauja mažų mažiausiai pusė toje teritorijoje gyvenančių žmonių, bet tai jau yra ne savivaldos kompetencija. O žodis, kurį jūs paminėjot, nori prisijungti ar prijungti, tai čia greičiausiai iš esmės nebuvo nei vienos, nei kitos savivaldybės valdžios atstovų garsiai išsakytos nuomonės, tai buvo gyventojų išsakytos nuomonės. Aišku, jos turi savo kaip ir tokį norų pageidavimų paketą, nes yra svajonės, tikimybės, tarkim, nes gyvenant Klaipėdos rajono savivaldybėje, šiandien atrodo Slengių gyventojams, kad jeigu jie daliai ir neįtin dideliai, kaip rodo apklausa, kad jeigu jie taps Klaipėdos miesto savivaldybės teritorijos gyventojais, ten atsiras kažkokie ypatingi pokyčiai, tai šitoje vietoje aš tikrai siūlyčiau pirmiausiai ir tai savivaldybei, kurią, kaip jūs įvardinot, nori prisijungti, garsiai įgarsinti konkrečiais darbais, kurie matomi miesto strateginiam plane ir finansinės eilutėse, kokius jie pokyčius iš tikro padarytų šitos teritorijos gyventojams. Nes kalbėti teoriškai, tai čia yra viena. O dabar baigėsi ir dabar papildomas jau 2 minutės jūsų pasisakymą. Toliau gal, taip ir tęsite. Tai iš esmės tęsiant šitą temą, tiesiog norisi pasakyti, kad dėl teritorinių pokyčių pirmiausia, tai turėtų būti iš tikro sudėliota taip valstybės lygmeniu, kad apklausos atlieptų daugiau kaip pusę gyvenančių teritorijai. Jeigu kalbėti apie savivaldybės, kurios vienas, kaip ir sakot, nori prisijungti, mes kuo puikiausiai suprantam tos niuansus, nes tai yra gyventojų pajamų mokestis, tai yra iždo papildymas, sakykime, toje vietoje deklaruotų gyventojų skaičiumi, bet kita vertus, norint tos klausimus taip spręsti, reikia konkrečiai įvardinti tai, kas keisis tų žmonių tos teritorijos gyvenime, kokie bus pokyčiai infrastruktūroje ir panašiai, tam, kad iš tikro baigti spekuliuoti žmonių gero gyvenimo arba žmonių gerinimo kažkokiais tai aspektais. Kaip Klaipėdos rajono savivaldybė šiuo metu konkrečiai šitoj teritorijoje yra numačiusi ir įtraukta ir į biudžeto ir skaičiais ir daugia funkcinio centro statyba ir infrastruktūrinės plėtros yra ne vienas aspektas apspręstas. Kita vertus, aišku, tai yra ta teritorija, kaip dabar čia visi kalbam, Brexit zona, kurioje nėra vien tik Klaipėdos rajono savivaldybės, sakykime,
atskaitos taškas, nes nemažai infrastruktūrinių dalykų, tai kaip ir kelių, vis tik priklauso kelių direkcijai ir panašiai, tai yra tokių vietų, kur Klaipėdos rajono savivaldybė pati, kad ir labai norėdama jas išspręsti arba pagerinti, ne visada turi teisinę bazę ir galimybę. Rajone planuojama nepigi infrastruktūra – baseinas, ledo arena, sporto centras. Kodėl šie objektai įvardėmi prioritetiniais, kai dalis rajono gyventojų akcentuoja, kad reikėtų spręsti kitas socialinės ir švietimo problemas? 3 minutės. Tai pirmai ir įvardintas daugiafunkcinis gargžduosios sporto centras. Taigi aš pritariu, kad šiandieną baseinas, ledo arena, sporto salė tikrai nebe prabangiau kasdienybė. Dirbu beveik 4 metus administracijos direktorium, gan normaliai suprantu tą finansavimo modelį ir žinau, kad aišku ir kiti klausimai reikalingi, apie kuriuos daisintis, kad tokie stambus objektai nėra pakeliami su valdybės biudžetu, mes iš jo galim finansuoti einamus reikalus, paremontuoti einamus remontus, atlyginimus, šiokį tokį fraksūros plėtą, o didieji objektai šiandien jau mes jiem ruošėmės prieš 2-3 metus. Taip pat ir Slėgių daugiau funkcinį centrą, kuris labai reikalingas, kaip minėjo apie tą darželį mokyklą. Tai juos planuojame eiti ir matau tik tą vienintelį išeitį, prioritetiškai partnerystę. Kai dabar tas daugiau funkcinis centras, o po to Slėgių daugiau funkcinis, jie šiandien stadijoje yra tokioje, kad per 180 dienų mes turim pradėti dėrybas su privatininku. Taryba yra jau pritarėsi sporto daugiau centrui. Mokėjimas būtų savivaldybei apie 1 000 000 eurų, ten gal šiek tiek daugiau, parodės sutartis su privatininku. Tai tikrai pakeliama suma savivaldybei, kadangi išsilyps reikalas ir jos yra užduotis formuoti aplinką, infrastruktūrą gyvenamai, aišku, netvetantį darželių smogimą. Mes paminėti tą pat Slėgių daugiau funkciją, mes šiandien per esame paskutinėje stadijoje žemės pirkimo Slėgių. Sandor seniai ir ten taip pat ruošė investicinį projektą. Privačiai viešai partnerystė, kur privatininkas pastatęs 251 darželį plus 450 mokyklą. Savivaldybė išsipirktų valandas tas darbinės, vadinkime, nuo 7 iki 6 vakaro, o po 6 vakaro ir savaitgaliais būtų komercinis laikas, kur privatininkas ir taip slengiškiam. Tai vat ir būtų atsakymas, vienas iš atsakymų dėl Slėgių, ką daro savivaldybė. Kad tas komercinis laikas ir tie slengiškiai užsiminėtų, tada privatininkas turėtų su fantazijai. Fantazijai galėtų nebūti ribų, ką ten veikti, kai, aišku, be alkoholio ten turėtų. Tai yra sportavimas ir taip toliau. Kaip jo privatininkas turės, kuris pasiūlys vėl geresnės sąlygas, tas ir laimės pasirašyti. Taip pat mes numatom ne tik tą šiandieną yra rengimo stadijoje gatvio apšvietimo ir plėtros. Gatvio apšvietimo modernizavimo ir plėtros. Tai pabaigiant, kad ne tik tais daugiafunkcinis sporto centras, bet ir gatvio apšvietimas. Mokykla, kaip minėjau, mokyklų, darželiai. Taip pat ir keliai turėtų būti einama. Žvyrkelis asfaltavimas, privatiškai partnerystė, tos reikalingiausius kilometrus, kurie labiausiai tie žvyrkelio asfaltavimo, irgi to pačiu modeliu. Savivaldybė neturėtų užsiminėti statybiniais dalykais, ten pirkimais, o privatininkai paduoda tą infrastruktūrą, savivaldybė mokas einamaisiais metais tą mokestį. Ar tai pakeliam, savivaldybė pilnai pakeliama, kadangi praeitį metą gyventojų prieaugis pas mūsų netolti 2,5 tūkstančių gyventojų, o jų, kaip matėm, sedoriai seniai ir visuose, dar priemestinis senys yra daug daugiau. Tai 1000 gyventojų duoti 500 tūkstančių gyventojų bei mokesčių šiandienį budžet sandorių. Tai 3-4 tūkstančiai gyventojų tūs mūsų privatviešai partnerystė. Tai būtų mokestis už tą viešą privatviešą partnerystę. Dėl ko reikia balsuoti dabar mūsų komandą? Todėl, kad tikrai per 4 metus mes nesam senai, tai mes atėjom kaip tik 4 metai atgal. Tačiau paklausus
darbuotojų savivaldybės, taip pat gyventojai, kokie pokyčiai vyko, jie pastebėtų. Mums nereikia kritikuoti konkurentų, kolegų, sakyti, kaip mes galėtume ir šaukti konservatorių, kad jie 15 metų valdė, nuvaldė, nors biškį taip ir buvo, bet šiandien mes esam susikoncentravę į darbus, turime ryškį, aiškį viziją ir pilnai yra dalis patyrus žmonių, dalis naujokų, kurie nori ateiti ir keisti savo aplinką. Nedėjau ten sofus atsigulus, o keisti pati. Kurim kartu. Ačiū labai. Trys pagrindinės Klaipėdos rajono, išskyrus Gargždus, problemos ir galimi jų sprendimo būdai. Trys minutės. Tiesą sakant, tos problemos yra labai panašios tiek Gargždų mieste, tiek visam rajone. Šiandien turbūt išlieka populiariausias klausimas kelių būklė, nes Klaipėdos rajono gyventojų skaičius kasmet auga ir žmonės nori gyventi ne ateityje gerai, o jau nori gyventi šiandien. Jie nori šalia infrastruktūros patogios, geros, kokybiškos, jie nori darželių, jie nori mokyklų, viso socialinio paketo. Tai manau, kad aktualiausiai yra keliai. Taip pat neką mažiau aktualus klausimas yra švietimas. Žmonės išvyksta į darbus ir jų vaikai dažnai lieka ne toj gyvenvietėj, mokosi darželius, lanko mokyklas, o yra vežami į miestą, į Klaipėdą. Šiandien turime tikrai nemažą skaičių ir mokyklo lankačių Klaipėdos mieste, ir iki mokyklinės įstaigas, ir tame tarpe ir privačius darželius, kuriuos mes finansuojame iš mūsų savivaldybės biudžeto. Ir manau, kad visą šitą paslaugų paketą mes tikrai turime šiandien spręsti efektyviai, sudarydami sąlygas dirbti, gyventi, kurti, auginti vaikus rajone. Dar viena iš svarbiausių turbūt problemų išlieka medicininės paslaugos. Šiandien niekam nepaslaptis, kad Gargždų ligoninė yra patekusi į juodąjį sąrašą, planuojama ją uždaryti, restruktūrizuoti ar dar kažką. Mūsų tikslas būtų išsaugoti medicininės paslaugas, kad gyventojams būtų prieinamos regioninių lygių čia ir dabar, kad nereikėtų paslaugų važiuoti į Klaipėdą, į Šilutę ar į Kauną. Išskirti dar būtų galima turbūt ir pramogų klausimą, nes manau, rajono gyventojai taip pat nusipelnė turėti ir savo baseiną, ir savo daugiafunkcinį sporto centrą. Šiandien žmonės tiesiog nebenori važiuoti į Šilalį, į Kretingą. Manau, kad kino teatro rekonstravimas parodė aktualumą šitų dalykų paslaugų. Kino teatras veikia puikiai, išsilaiko šiandien, važiuoja taip pat ir iš aplinkinių rajono, todėl žmonės nori ne tik dirbti, bet žmonės nori kokybiškai ir pramogauti ir ilsėtis. Ir dar viena labai rimta problema, bėda, yra automobilių parkavimas prie daugiabučių. Šitą gal netgi reikia paminėti pirmumą prioritetinių klausimų. Žmonės dirba Klaipėdoje, žmonės grįžta vėliau iš darbo ir na, daugelis susiduria su problema, kada jau nebeturi vietos, kur statyti automobilį. Nebeturi jau statyti automobilį, todėl manau, kad žmonės grįžę po darbo iš tikrųjų turi rasti erdves automobilių parkavimo aikšteles, būtent šalia savo gyvenamųjų vietovių. Na, o mes socialdemokratai iš tiesų einame į rinkimus su labai rimta kompetentinga komanda, kurioje yra visų sričių specialistai. Mes esame pasiruošę stiprinti visuomenės pasitikėjimą, skatinti visas iniciatyvas. Manau, kad mero pozicija ir politinė valia leidžia užtikrinti, kad visi projektai būtų įgyvendinami daug greičiau. Todėl, kaip minėjau, mūsų tikslas yra augantis, klestintis visas Klaipėdos rajonas, kuriame būtų gera gyventi mums, mūsų vaikams, būtų malonu atvykti svečiams. Ir be abejo, manau, reikia stiprinti bendruomenių aktyvumą, dalyvaujant sprendimų priėmime. Ir žinoma, meras turėtų bendruomenės problemas iškelti pačiu aukščiausių lygmenių. Jis privalo atstovauti visuomenį, gyventojus,
valstybinėse institucijose, vyriausybėje, ministerijose, nes klausimai turi būti sprendžiami žmonėm aktualūs čia ir dabar. Kokius būdus matytumėte pritraukti daugiau investicijų į Klaipėdos rajoną? Aš manau, kad visą laiką sakiau ir sakysiu, kad mūsų pagrindinė uždavinys yra teisingas biudžeto paskirstimas ir tuo biudžeto didinimas. O klausimas, kaip didinti šitą biudžetą, tai yra, sakysim, yra daugialypis gana. Nes vienas iš tų dalykų yra, kad mūsų rajonas turi tokią vietą, kuris dar plečiasi gyventojų atžvilgių. Ir gyventojų daugėja, o kiekvienas gyventojas, kaip kolega sakė, atneša po 500 eurų mokesčių per metus. Vadinasi, vienas iš tų dalykų, kas ateitų lėšos į rajoną, tai yra gyventojų kiekis. Atsiradus rajone gyventojų kiekį, užregistravus visus, mes galime kalbėti apie verslo plėtrą. Verslo plėtra sudaro sąlygas, tai yra verslo plėtrai sąlygos yra tada, kai verslas randa čia sąlygas. O pirma sąlyga yra teritorijos, kurias reiktų išskirti ir jų reikia turėti ateinančiam verslui. Antras, sakysim, pagrindinis verslo tikslas yra darbo jėga. Šitos darbo jėgos sprendimai vėlgi yra tie patys gyventojų pritraukimas, yra gyvenamosios statybos kažkokie sudarimas galimybės plėtrai. Toliau einam su investicijų pritraukimu yra infrastruktūra verslo. Vadinasi, keliai, privažiavimai, teritorijos planuojamos verslui turi būti prieinamos verslui. Sakysim, mes šiandien turim tokias, mano supratimu, tris arterijas. Tai yra automagistralė, tai yra geležinkelis, Gargždai Rimkai, ir yra Kiškėnų ten kelias vadinamas nuo Dobilų iki Kiškėnų, kur šitose teritorijose savivaldybė turėtų daugiau žiūrėti į verslo plėtrą, ne tiek bandant kažkiek tai apmažinti ir apriboti gyvenamąją statybą, nes reikia vis dėlto suprasti, kad pramonė, sandėliavimas, bet kuri verslo šaka turi įtaką gyvenamai aplinkai. Vadinasi, tokios teritorijos turėtų būti planuojamas atokiau nuo gyvenviečių, o gyvenvietė, žinoma, toliau nuo pramonės zonų. Tai va, šitaip susidėliojus, verslui turėtų atsirasti žalia gatvė ir, žinoma, savivaldybės sprendimai, kad, daleiskim, sugalvojus kažkam tai statyti ar gamyklą, ar sandėlius, ar kažkokią logistikos bazę, nereikėtų 2-3 metus vaikščioti, ieškant, sakysim, galimybių ten ar kokių tai leidimų ar prašymų ir taip toliau. Tokiu atveju verslas dažniausiai pasitraukia, kai jis neranda pritarimų. Tai va šitie visi dalykai turėtų leisti savo mūsų savivaldybei pritraukti investicijas. Žinoma, mes turime elgtis taip, kad mūsų miestas ir rajonas būtų žinomas ir Lietuvoj, ir Europos lygmeniu, tada ir mes turėsim ir ateinančius pas mus. Tai va, taip labai norėtųsi, kad mūsų rajonas taptų žinomas. Tai va, o dabar, sakysim, kodėl mūsų komanda, kodėl žmonės turėtų rinktis mus, tai aš galiu aiškiai pasakyti, kad mūsų komitetas yra tas tikrasis nepartinis komitetas, kuris yra susikūręs iš bendruomenės žmonių ir kur ateina žmonės atstovauti gyventojus, ne partijų programas. Ir mes esam pasistatę tikslą, kad pagrindinė mums svarbu yra, tai yra morali etiška politika, žmogiška savivalda, tai yra bendravimas su gyventojais, jų girdėjimas ir atsakymas. Nes žiūrėkit, jeigu mes dėl svarbiausių klausimų tarsime su gyventojais, tai gyventojai iš principo tai turės, priims arba ne. Jeigu priims, vadinasi viskas gerai, mes einam toliau. Nes šiandien išnešus gyventojams sprendimą, po, sakysim, kokios diskusijos taryboje, tada jau ten prasideda diskusijos. Bet gal pirma, išneškim tą klausimą diskusijai, ypač tokius svarbus klausimus, kaip ten sporto centro statyba, ar ne, arba kitus. Todėl dėl verslo rėmimo. Mano supratimu, mes vat, kalbėjom apie verslo investicijų skatinimą, bet dar vienas dalykas yra dėl smulkaus verslo, kuris yra pagrindinis garantas mūsų, sakysime, eilinių gyventojų gerbūvio didinimui. Nes tada žmogus susikuria pats savo gyvenimą, pats susikuria savo pajamas. Darželiai, kur aš manau, kad visos darželių formos yra priimtinos. Nuo valstybės, savivaldybės darželių iki privačių, vat, kaip Vokietijos pavyzdžiui, yra mamų darželiai, kur ten yra 2-3 vaikai. Aš matau mūsų rajoną
tikrai klestinti kartu su kitais gretimais rajonais, su visa teisinga sporto, kultūros, turizmo infrastruktūra. Turi būti ir baseinas, turi būti ir ledo arena, ir sporto arena. Turi vaikai turėti pakankamai vietų darželiuose, turi pakankamai būti vietų ir mokyklose, kad nereiktų lakstyti iš vieno gyvenvietės į miestą. Taip pat... Laikas baigėsi. Baigėsi, ne? Gerai. Seniūnijos ir sodininkų bendrijos. Kaip galima padidinti jų savarankiškumą ir sykiu labiau įtraukti į savivaldos procesus? Gerai, tris minutės. Seniūnijas. Kiek girdėjau, šią kadenciją buvo seniūnų klausta, ar jie nori būti savarankiški ar nenori. Ir manau, kad atsakymas nenorim būti savarankiškas, tai yra tiesiog, galima sakyti, gėdingas atsakymas. Kas nenori būti laisvas, kas nenori būti savarankiškas. Čia tikriausiai buvo išsigasta kadencijų. Kai gyventojai paklausė seniūnų, ar galite padaryti tą, ar galite padaryti tą, ar keliuką išasfaltuoti, ar kažką tai pasakyti. Seniūnų tradicinis atsakymas būna, nėra finansų. Kai jų paklaus, ar nori būti savarankiški, ne, mes nenorim būti savarankiški. Tai aš galvoju, kad pirmas, ne pirmas, bet vienas iš pirmų klausimų, tai ir turėtų būti seniūnų savarankiškumas. Seniūnai turi turėti kadencijas, jie turi būti renkami, jie turi įgyti gyventojų pasitikėjimą, nes dabar taip toks vaizdas, kad paskiria mane seniūnų ir aš gyvenu. O dėl sodininkų bendrijų, tai čia yra tas pats, kas ir bendruomenės. Labai gerai esu susipažinus su bendruomenėm, nes bendruomenės pirmininkė pati esu 9 metus nuo pat jos įkūrimo pradžios. Tai sodininkų bendryje galima būtų prilyginti bendruomenį, kuri aktyvumu, savo aktyvumu, bendradarbiaudama su valdžia, turėtų išsireikalauti to, ko jiems labiausiai reikia. Iš kitos pusės valdžia turėtų įsiklausyti į sodininkus lygiai taip pat, kaip ir į kiekvieną kitą gyventoją, kuris jie begyventų ar Gargžduose, ar rajone, ar kaime kažkuriam, tai nesvarbu kokioje seniūnijoje. Tai visų pirma, bendradarbiavimas su sodininkais ir požiūris į juos kaip į kiekvieną svarbų rajono gyventoją, kad po to neatsitiktų taip, kaip atsitinka su slengiais, kad mūsų dėmesio netreipiama ir mes norim skirtis. Tai toks būtų atsakymas. Skirtau tai papilnomas 2 minutės. Pagaliau mes turim istorinę galimybę, kada galima pakeisti 10 metus užsisėdėjusią valdžią. Valdžią, kuri savo darbu, savo kai kuriais neveikliais žingsniais pasižymėjo projektų neužbaigimu. Tokių kaip parkas, tokių kaip kultūros centras, stotis. Tai mūsų didžiausias 3 piktžaizdės, kurios 10 metus stovi ir drasko akis. Pradėta, iniciatyvos parodytos, bet nebaigtos. Tai tą galėjome tikrai padaryti. Antras dalykas, ką turėtų daryti meras, tai bendradarbiauti su nacionaline valdžia, su vyriausybe, ministerijom, taip pat su užsieniu, kad bendradarbiavimas su užsieniu nesibaigtų vien tik tai vieni kitų pasveikinimas su šventėmis, miesto šventėmis, tai turėtų būti nuolatinis darbas, nuolatiniai projektai su investicijų atėjimo į mūsų rajoną. Tai va, tai aš norėčiau visus prieš balsuojant labai gerai pamąstyti, ką mes turėjome, ką mes galim turėti ir kad rajonas pagaliau perėtų į kitą laiptelį, į kitą lygį, nes yra tikrai geroji geografiniai padėti, šalia yra autostrada, šalia yra uostas, didmestis, Klaipėda, tai turim išnaudoti visus šituos pliusus, ką turime ir bendradarbiaujant su bendruomenėm, su užsienio, su nacionalinė valdžia eiti pirmin. Tai kviečiu palaikyti Tėvynės sąjungą Lietuvos krikščionis demokratas ir mane Rasą Petrauskanę.